Let's go. Sveiki visi, su jumis Evgenijus Černiš. Dabar aš ant dosti, turbūt jau supratot, kažką gražaus už mano nugaros. Taip, dabar aš esu stovykloje, savykdo stovykloje Dubajuje. Šiandien buvome Abu Dabyje, nuostabiai praleidom laiką. Ir tai yra kiekvienais metais aš padarau mažiausiai 4 stovyklas, savykdo stovyklas po mano 3 mėnesių kurso pavadinimu iš mokykla. 28 žmonės dabar kartu su manimi mokinamės, pažindinamės, bandom padaryti bendrus projektus, stengiamės patirti kuo daugiau suvokimų, vidinės transformacijos, kad pasikeisti į tą gerą pusę negrįžtamai. Man be galo patinka tos stovyklos ir matydamas tiek žmonių, matydamas jos rezultatus, aš negaliu sustoti tai daryti vėl ir vėl. Tai yra mokinti jūs, duoti jums žinias, atsakyti jūsų visus klausimus. Mūsų gretos didėja. Ir aš kviečiu jūs prisijungti, nes lygiai už savaitės startuoja nauja iš mokyklos klasė. 21 dieną prasideda 3 mėnesių kursai, tai yra 48 valandos, 24 pamokos. Tos žinios, kurios aš turiu, kurios aš dalinuosi, jau gavo 1000 žmonių. Virš 700 žmonių baigia iš mokyklos kursus. Matydamas tai, aš tiesiu tai ir tiesiu ir plėčiu ir didinu visus šios projektus, kurie padeda jums keistis. Todėl šią savaitę aš palieku tą kainą, kokia yra dabar. Nuo 21 dienos kaina bus 500 eurų ir jinai jau nemažės ir jokių nuolaidų nebus. Toliau turite paskutinę galimybę registruotis. Prisijungite prie mūsų, jums tikrai patiks, kaip patinka dabar visiems tiems, kurie pradėdami iš mokyklą netikėjo, kad jie bus Dubajui, netikėjo, kad taip gyvenimas gali pasikeisti. Prisijungite prie mūsų. Laukiu jūsų pirmadienį pamokoje. Iki.